Kas tai praeitis ir kas tai dabartis? The thousands lived before me, the thousands will live after me, the eternal circle. And who am I? Niekas. Pasaulio dulkė. Šios žemės laikinas svečias. Kas aš? Užmiršai savo vardą? Užmiršau. Nieko tokio. Aš irgi dažnai pamirštu tai, ko man nereikia prisiminti. O tu spėk. Bet aš nieko nežinau, nieko neatsimenu. Palauk. Visi turi vardus. Pabandyk. Sakyk, kas šaus tau į galvą. Gabrielius. Gal Gabrielius? Ne. Neatspėjai. Bandyk dar. Aš nematau čia nieko. Nu, bandyk dar. Sakyk, taigi turi atsiminti. Pranciškus. Gal Pranciškus? Ne. Ne Pranciškus. Bandyk. Juk sakiau, kad aš nežinau, neatsimenu ir neprisiminsiu. Supranti, visiškai ne... Gal Vilis? Gal Vilius? Tai, Vilis. Vilius Orvidas. Arba Vilis. Mama taip tave vadindavo. Pabandykim prisiminti dar ką nors. Pavyzdžiui, kur vakar buvai ir ką veikiai. O kam to reikia? Kaip kam? Tu turi viską pergalvoti, permanyti, apgalvoti, jeigu kas buvo padaryta negerai. Tik tada galėsi keliauti toliau. Kur toliau? Kur tik nori. Tik tada būsi laisvas. Taigi, kur vakar buvai ir ką veikėjai? Vakar, kur aš buvau? Vakar tikriausiai dirbau sodyboje. Kurgi daugiau? Sodyboje buvai... Pats ar su tavim dar kas nors buvo? Neskubink. Su manim dar buvo Vladas, buvęs kalinys. Ir ką su Vladu veikėt sodyboje? Su Vladu mes darėm tokius laiptus, terasas, įvažiavimus į sodybą. Dar juokavom, kai bus kaip Kinijoje ar Japonijoje. Po to atvažiavo ekskursija, pradėjai fotografuot, filmuot. Tokiais momentais visada jausdavomės kaip kokie aborigenai. Na gerai. Atvažiavo ekskursija, išvažiavo ir kas buvo toliau? Neprisimenu. Žmonės sako, kad vakar rytą tavo mama šoko prieš tave su kirviu. Ne, taip nebuvo. Žmonės sako, kad vakar rytą tavo mama šoko prieš tave su kirviu. Tu įsišokimų buvo jau ne vieną kartą. Žmonės sako, kad vakar rytą tavo mama šoko prieš tave su kirviu. Ji nenorėjo nieko blogo padaryti. Žmonės sako, jis sako, kad vakar rytą tavo mama šoko prieš tave su kirviu. Ne, taip nebuvo, tu įsišokimų buvo jau ne vieną kartą. Viešpatie. Leisk man visą. Leisk man visą. Kad neši dieną. Atneši dieną. Priimsiu dvasinę ramybę. Išmokyk mane protingai elgtis su kiekvienu šeimos nariu, kad nei vieno neįžeisčiau, nekankinčiau. Viešpatie. Mokyk mane protingai. Prisimenu. Buvo apie pusę penkių. Mes su Vladu nešim domkratą. Ir staiga pajutau, kad nebegaliu jo panešti. Pasidarė silpna, domkratas taiga nusvyro ant žemės. Vladas pribėgo, klausė Viliau, ar pavargai? Pavargau. Daugiau nieko neprisimenu. Daugiau ir nėra ką prisimenu.
Labai keistas partijas buvo, kai sužinojau, kad vienas mirė. Niekas niekad anksčiau nemanė, kad jis gali mirti. Atrodė, kad jis mirti negali. Net minties tokios būti negali. Kai atvažiavo į Latviją. Ir atėjom į sodybą, aš kartu pajutom, kad čia yra kažkas netai. Dairais, dairais. Į tuos pačios akmenys. Į pažįstamas konstrukcijas. O jau tai nedarbėra. Po to nuvėjom į bažnyčią. Atsiklaupėm prie karsto. Pasimeldėm. Viliaus mama, kuri taip pat buvo prie Viliaus karsto, tuo metu, kaip matėm mane žvilgsnį, va tada tai mane tikrai kaip žaibas nutrenkė. Nutilk, užteks, man reikia išeiti. Aš manau, dar ne laikas. Man reikia. Taigi... Atsimenu Viliaus laidotuvių dieną. Atnešiau karstą į sodybą. Ir pradėjau pranciškonai liurdelį laikyti mišas. Visi, kas norėjo geriau pamatyti, pasilipėjau ant akmenų. Tiesiog prilipo čia. Niekas tada nemanė, kad jis sunkus akmenys gali sujudėti į žiūrėti. O per mišas vienas nuriedėjo. Ir pasidarė truputėlį baugą. Dingo tas saugumo jausmas. Paaiškėjau, kad viskas čia gali subirėti, nes liko mums be sargo. Išlėkė dūlis. Ir strėlė savo žvaigždžių. Tiesiog pajutau, kad Viliaus čia daugiau nebėra. Nors, gal dar yra šiek tiek vėliau slikę. Akmuo labai ilgai atsimė. Viliaus idėja buvo Saulės miestas. Viliaus galvojo, kad pristatys sodyboje molinių namų. Ir važiuos ten žmonės. Gyvens tuose namukuose. Molinis nedidukas namelis. Kaip šieno kaugi. Į Viliaus Orvido sodybą pirmą kartą nukeliavau su fotografu būreliu. Rodos 1991 rugpjūtį. Nieko panašaus iki šiol nebuvau mačius. Akmenų krūvas. Ant akmenų išrašyti visokių žodžių, įmeraščių. Jei kalbėčiau žmonių ir angelų kalbomis, bet nežinočiau meilės, kai būčiau žvangantis varis ir skambantis simbolis. Meilė nepasiduoda piktumo. Meilė niekada nesibaigė. Jūs ir esat Vilius? Aš nesu visai susikalbu. Ne vieno nekviečiu, ne vieno neginu. Bet jei kas nors peržengia tam tikras ribas, tada tam pasakau, kad čia tam ne vieta. O tu? Ką aš? Ką tu čia veiki? Nieko, tiesiog būnau, fotografuoju, mastau. Bėgi nuo žmonių? Ne, aš mėgstu žmonės, mėgstu bendrauti su žmonėmis. O su akmenimis?
Nesupratau. Su Saulė, Mėnuliu, su visais galima kalbėtis. Nežinau. Nebandžiau. Pabandyk. Tai gal galiu padėti? Daug darbo ir man. Prašau. Viešpats pakrantį stovėjo, mokinių savo ieškodam žiūrėjo, kas Dievo žodžiais žvejotų širdis. O Kristau, tu mane pastebėjai, savo lūpom mano vardą ištaręs, savo vartį aš palikęs skubėsiu, kad per amžius būčiau tavo žvejų. Aš norėčiau čia pasilikti, visam laikui. Pernakvoti galima, šieno yra. Jei kas nors ateina į šaukis į pagalbos, tai reikia jam padėti. Ką tu žinai, galbūt jis yra šetano nelaisvėj. Ir jį reikia gelbėti. Gal iš karto nepasiseks, gal reikės metų, dviejų, visai pasitaiko. Na gerai, o jei ateis koks žmogžudys ar narkomanas, nebijai? Sodyboje yra toks Vladas, teistas už žmogžudystę. Po kalėjimo nerado vietos, kur pasidėti. Nuvažiavo pas vieną kleboną į Klaipėdą, parodė popierus, dokumentus, kad neieškomas, nepabėgęs, bet tas tik iškvietė policiją. Tada Vladas atvyko čia į sodybą, klausė, ar turi darbo. Daviau. Nupiešiau jam kreidą širdį ant akmens. Daviau kaltą ir sakau kalk. O gal be kaldam savo širdį išlaisvinsi. Imk, kospoksai. Bet čia ne aš tai darau. Iš tikrųjų čia aukščiausias jis daro. Aš tik būnu lyg ir šonė. Tai yra nuostabo, jis nuostabiai reguliuoja. Galbūt visiems mums dvasininkams yra būtina pareiga padėti kažkam gelbėti. Tai susirenka čia visi. Pasilgė rojaus, laimės, laimingumo vietos. Vietos, kur nebėra ko ieškoti barbarų. O kas čia? Čia yra atsiliepimų knyga. Pro sodybą praplaukė labai daug žmonių ir jis įrašo savo atsiminimus, pergalvojimus. Kartais ir pats ką nors parašau. Can you read? The guest book. There is the biggest, the louder. Nonsense. There is the biggest nonsense I've ever seen. Antanas from Vilnius, 85. October. And you can read? Yeah? Only one such fool in Lithuania, but he is very necessary. A visitor from Panavėtis. Thank you. O tu moki skaityti? Aišku moku. Tai prašau, skaityk. Va. Garsiai skaityk. Čia yra didžiausia nesąmonė, kokia tik kada nors mačiau. Antanas iš Vilniaus. Sveikinama jūs, kad pasisekė sukurti Lietuvos ir realizmo kampelį. Bindukai kapsukas. Tokių durnių vienas Lietuvoje, bet ir tas labai reikalingas. Lankytojas iš Panevėžio. Dienomis mes fotografuodavome. Ir Vilius beveik nematydavome. Jis taip pat dirbo kalbo vakarą. Atsimenu, kaip man buvo sunku. Įsikausti, norėjau pažinti visus sodybos aukštus. Vaizdą iš viršaus, iš apačios. Ir dar visi tie žmonių liūdžiai pasakojimai, istorijos.
Aš kažkiek pavydėjau tiems, kurie neturėjo namų ar dėl kokių nors priežasčių negalėjo grįžti namo. Man atrodo, jai turi ypatingą ryšį su Vilimu. O miegojome ant šieno. Palėpė, kurioje reikėjo lipti kopičiams. Galinė palėpė siena buvo išrengta. Todėl pro akmenų bokštelius matydavom kylančią saulę. Ant vieno akmens buvo iškalta kaukolė. Tos kaukolės ir kylančią saulę vaizdas keldavo nerimą. Atmink, atmirsi. Memento mori. Vieną kartą. Pasklido žinia, kad sodyboje yra lova, kurią saugo gatvė. Labai sunaudodėjau nebūtų, kad jį visą laiką šaknėjo ir nebūtų. Ir jį tai kaip atkartinti įsivėti. Vėliau čia to. Vėliau, man jauku. Vėliau čia kažkas vaikšto. Vėliau! Vėliau! Paskui mane. Vis kartu teko važiuoti į Gaidžio bažnyčią. Ten melsdavo. Altarelio beveik neatsimino, nes akis neatsitraukė nuo Viliaus, kuris meldė. Mane patraukė jo malda. Jo paties būsena lyg kreipėsi į Mariją. Nežinau, tada buvo įmanomas bent koks stebuklas. Atpildo truba visą, ką prajutės. Nuo pradžios vieto mirusius praputės. Dūšę su kūnu prisikels kiekviena, kaip pagyveno. Po svieto pakils baisi karai. Ne vienas kampas nepaliks ramus. Žmonės kaip žvėrys vis kitą kankins ir viską naikins. Atpildo triuba. Visą pas. Nuo pradžios vieto mirusius. Rovno nemenori, sako, būk arba karštas, arba šaltas, arba į kairę, į kairę, bei dešinį, jau konkrečiai pradeda atsijoti. Lysti yra žmoniška, bet pasilikti tame yra velniška. Tam atgaila duota malda, kaip minčių švarą pasiektum. Net ir per ožančiaus kalbėjimą gali būti velnio vaikimas, atiduok tai man. Vėliau, ką atiduoti? Viskas, kas darosi sodyboj, kas darosi aplinkui, kas vyksta su tavim, vyksta ir su manim. Nesuprantu, kas darosi. Ne, žmogus nėra pajėgos taip pakelti, panešti geriausiai, kad tai paliktum aukščiausiai, atiduotum. Vėliau, čia yra mano bėdos, aš susitvarkysiu pati. Ne, šitų dalykų dar tu pati nežinai. Geriausiai, kad viską man atiduotum. Aš jau moku tai perduoti aukščiausiai. Ir džiaugsmą jam reikia perduoti, ir skausmą, ir viską. Jis nelaukia tavo užsiverimo. Neužsiverk, atiduok. Pasaulio tuštybė trim žiedais apraizgimą. Ir širdies žiedą išplėšti pakilę ketinį. Sfinksai pranašai neliesdami žemės gudį. Juk saulės neatimsi žemės šios. Ką jau kitas ir tavo. Išginta iš rojaus jėva nepaklusnioji vilioja pasaulės. Padėk jo Dieve. Nugalėti save. Naujosios jėvos vizija. Sutriuškink šetonui galvą. Sutriuškink šetonui galvą. Sutriuškink šetonui galvą. Apie tave nežinau. Nei kiek tau metų. Kokią šeimą turi.
Aš ir nieko apie tave nežinau. Kiek tau metų? Man jis sako, kad esu saugus tik slipiuosi po vaiko kaimą. Man atvirkščiai. Galės, kad taip ir yra. Man atvirkščiai. Sako, kad aš vaikas, bet slipiuosi po saugusio kailio. Na gerai, o dar pasakyk, koks esi iš tiesų į rimtai. Gimiau 1953 metais. Rūpjūčio 16 dieną, Santų apskritėlėje, Gargždelės kaime. Akmenskaldžio ir paminklų meistro šeimoje. Daugiau vaikų nebuvo? Pas tėvą augome 6 vaikai. Nuo mažens per labai nesiskyriau, nuo kitų buvo daug ligų, plaučių uždegimai, blusinės, mažai kada pamesdavau slogą. Aišku, į mokyklą vaikščiuvos baigiau 5 klasės, bet iš tikrųjų dažniausiai bėgau už mokyklos į gamtą. Ten jutau didžiulį atsipalaidavimą. Aišku, mama pykdavo, kodėl į mokyklą neinu, kas iš manęs bus. Na gerai, o taip rimtai, kodėl nenorėjai vaikščiuoti į mokyklą? Ten viskas priverstiniai yra, nu mažens to neapkęsdavau. Norint vaiką apmokinti, reikia turėti lankstumą, nieko per labai nei paikt, nei neikt. O prieš armiją tik raidės paišau, kaliau pas tėvą, kad pinigų užsidirbčiau. Iš armijos grįžau 1973 metais, jo. Armija daug padėjo, daug pamačiau, gamta davė sveikatos. Grįžęs iš karto nėrų į pasaulietišką gyvenimą. Vaiščiau į šokius su kariška uniforma, nes tada kareivius leisdavo nemokamai. Vieną kartą su Vladu nutarėm nuvažiuoti į Vilnių pirkti mašiną, tokį žiguliuką. Bet ką aš ten supratau? Pažiūrėjau, paspardžiau ratus, įlipau į vidų. Klausiu, ar radijas yra? Ha, yra! Sako. Ha, tada perko. Taip ir nusipirkau. Dar nutarėm patraukti į Silantus ieškoti gerai. Gal apie 2 valanda nakties buvo. Nuvažiavom pas vieną kaimyną, barškinu į duris. Niekas neatidaro, dar barškinu. Atidarykit, nes duris išveršim. Viliau, kas yra, ar nelaimė kokia? Ne, jokios nelaimės. Šnapsą reikert, mašiną nusipirkau. Po to pasikeitė viskas. Iš ligonės parvykau namo numirti, jis pripažino stenokardiją. Bet padėjau sistematingas badavimas, perėjau prie jogos. Na va, ir įvedėme elektrą, trifazę. Kai grįžau iš armijos, labai viskas liūdna paliko, nes čia vyko melioracija, buvo naikinamos sodybos, melioruojami laukai. Iš tikrųjų, tą viską jutau širdimi. Daugiau pasakyčiau, pasąmonės vesdamas visų pirma pradėjau vežti akmenis. Būdavo didžiulis įkvėpimas, veždavau nakčia pasislėpęs. Iš pradžių traukiau išverstus medžius į sodybą, kuri taip kaip ir virto muziejumi. Taip ir pradėjom kurtis, po truputį. Po metrą plečiausi, nes juk tam ir gyvenam ant žemės, kad įvykdytum viešpatės valią. Na gerai, o iš kur žinoti, kaip ją įvykdyti? Reik tikėt, o visa kita bus duota. Seniau žmonės stipriau tikėdavo, kada, kai juos pažįstu, tikėdami net regėjimus matydavo, o dabar yra didžiulis nusilpimas, nebėra kontakto, turi būti švarus kontaktas. Koks kontaktas? Malda. Malda ir yra kontaktas. Tada mes visi kartu ir kiekvienas atskiroje esam susijungi su kosmosu, su aukščiausiu. Bet tada ir sunkiausia, nes nežinai, kas tave gali ištikti. Iš tikrųjų, norint būti geru žmogum, reikia išvalyti visą savo baidų. Ir malda. Malda labai daug savokų savyje turi, malda labai daug gali malkų priskaidyti. Keistuolis tu vėliau. Panašus į Sizifą. Tampai akmenys ir statai. Ateina kas nors suverčiau po to. Naujo. Juk sakiau. Nei šeimos, nei profesijos. Kam tai visi? Juk sakiau. Čia ne aš te darau. Čia aukščiausias jis per mane veikia. Aš tik bandau būti šone. Svarbu yra numirinti tą seną iešką, kad nebebūtų savimeilės. Bet tai ir sunkiausia. Žodžiai, kai juos pasakai,
Labai bejėgiai palieka. Menininkas, nedidesnis už mūrininką. Svarbu išmokti atsižadėti savęs. Kai atsižadė savęs, tada tau pradeda priklausyti ne tik tą sodybą, teritoriją. Tau pradeda priklausyti visas pasaulis. Nes juk tam ir gyvenam ant žemės, kad minčių švarą pasiektų. O Salantuose žmonės šneka, kad tu pranciškonų vienuolis. Buvau priėmęs pirmuosius įžadus. Metams. Po to nepratečiau. Man labiau patinka ant ribos. Tada ir kibirkščiuoja. Bet tada iš tikrųjų ir sunkiausia, nes nei viena yra, nei kita. Nežinau. Laikas parodė. Šiandien esu čia. O rytoj jis man parodys, su kuo man būti. Visai nieko oras, tai gal einam pasivaikščiusim po sodybą, jei nebėjai veiduoklių. Su tavim nebėjau. Čia mona nieka nėra. Žmonės galvoja, kad čia viskas anų ir mašina, namas ar dar kas nors. Iš tikrųjų, tai čia tavo nieko nėra. Tau tik duota pasaulio, viena mirksnė. Ateini, pasaulio pagražinė, o to išeini, kitas ateina pasaulio. Nes juk tik viena akimirksnė ir gyvenam. O čia, sodybos centre, pastatysim šičia kryžių. O čia kabo varpas. Iškiai kabos, dabar tai nekabo. Im paskambink varpo. Paskambink. Daugiau skambi greikiai, kad kuo daugiausiai ir dvė valytųsi. Pasimelsk už mane. Nu ką tu vėliau už tave pasimelsi, ką tada kitiems daryti? Tu nežinai, kiek iš ko bus pareikalauti. O čia kas? Mama. Vėl mama, išjungi trifazę. Kodėl? Nežinau. Kodėl jį taip daro? Nežinau, kodėl jį daro. Taip visą gyvenimą norėjo man pakenkti, bet nežinau, kodėl. Visą gyvenimą mokėjau už elektrą, bet kad mamos vardu buvo įrašyta, tai aš niekaip nieko negalėjau padaryti. Viskas. Man reikia išeiti. Ne, tu dar nesu. Kodėl? Taigi negi nejaučiu. Ko nejaučiu? Kažkas vis dar tavęs nepaleidžia. Man reikia išeiti. Juk pats sakė, kad žmogus nėra pajėgus visko pakelti. Panešti. Taigi, kas tave laiko? Mama. Į visą gyvenimą man kenkia. Jei turbūt panašu, kad aš ne toks kaip visi. Bet aš nesąmonės kokias darau. Į tik į pinigų. Kai pinigas tampa dievo baisiau, aš nematau. Pasako, kad įduok tai man, juk viską turi perduoti aukščiausio. Dar mane labai nuliūdino pokalbį su seserimis. Kai aš tą pamačiau, sunku tai vardyti žodžiais. Jis tapo pastatų ir daiktų vergais. Bet nieko, tegul pakenčia dar trupučiok. Svarbu, kad įgyvendintau savo planą. Galiu plikęs iš čia išeit, kaip stovai, sakyčiau gerą. Tada būtų viską pasiekęs. Neužlaikyti. Atiduok tai. Aš jau moku perduoti aukščiausiai. Duok tai. Mama sakydavo, nusibodo man tie trukšmai netvarkingumai. Meilė kantri. Meilė maloninga, nepavydi. Per tuos akmenys prie karvės prieit negali. Meilė nepasiduoda piktumui. Pamiršta, kas buvo blogo. Juk iš tikrųjų mylioš tą savo mamą. Meilė nesidžiaugia neteisybę, su džiaugsmu pritarė vyras. Juk tie konfliktai dėl. Iš tikrųjų nieko nėra aišku. Meilė visko bylis, visko tiki. Ir tas blogis iš karto subliūkšta, jeigu jo tik neparemi. Meilė niekada nesibaigia. Tu teisi. Čia ir aš. Čia ir aš kaltas. Visą gyvenimą norėjau būti toks kaip visi, bet man niekaip neišeidavo.
Žiūrėk, žvaigždė virš horizonto. Jie atvyko manęs pasiimti. Kas jie? Dažnai nuvažiuoju į Valkiją prie vieno ežero ir susitinku su žmonėmis iš to žvaigždės ir mes kalbamės apie viską, apie gyvenimą, apie tai, kad mirties nėra. Jie atvyko manęs pasiimti. Gerai, o paskutiniais klausimas, kas su sodyba? Juk dėl aukščiausio darau, geriausiai ir aukščiausiam palikti. Paliksiu pačiai gamtai formuoti. Thousands lived before me, thousands will live after me, the eternal circle. And who am I? Orvidas sodyba. So, please, enter your. Thank you.